Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida nauja diena. Šiandien daug dėmesio skirsime padėčiai Ukrainos frontuose. Išlaisvintas Chersonas, kur ukrainiečiai eis toliau, apie tai kalbėsime. Taip pat turėsime studiją Žygimantą Pavilionį, kuris prieš kelias dienas grįžo iš Kijevo, buvo susitikęs su Vladimiru Zelenskiu. Bus įdomu paklausti jo, apie ką jie kalbėjosi, bet pirmiausia, pirmoji tema yra sveikinusi su Rima Urbonaitė, Mykolo Riomerio universiteto politologė. Sveiki, Rima. Gerą dieną. Turim antrą kartą reitingus su Ignu Vėgelė. Taip reikėtų matyti sakyti. Prieš kurį laiką jau buvo pirmieji rezultatai. Dabar šiandien nauja apklausa. Jeigu prezidento rinkimai vyktų šiuo metu, tai yra, na, tarkim, praėjusį savaitgalį arba ten kažkur spalio berods antroji pusėje buvo apklausa, tai Ignas Vėgelė vejasi Gitano Nausėdą ir praktiškai paklaidos ribose nuo jo atsilieka. Nausėda renka 15.5%, Vėgelė virš 12. Šiaip prima klausimas galbūt pradžiai būtų toks. Kaip jūs vertintumėt, kaip jūs paaiškintumėt šitą Igno Vėgelės fenomeną? Kas čia atsitiko? Pirmas dalykas, kodėl mes Igną Vėgelę apskritai matome šituose reitinguose, tai man atrodo yra tai, kad žmonės nori naujų veidų ir Ignas Vėgelė yra tas naujas veidas, tai vadinkime toks Nausėda 2.0, tai jau visuomenėje atpažįstamas žmogus, bet niekaip nesiejama su politika. Nes, pavyzdžiui, Gitanas Nausėda, jis jau yra politikas, jis jau yra politikoje ir sistemoje visoje. Ignas Vėgelė yra, vadinkime taip, ne politikas plus naujas žmogus, naujas veidas. Mūsų rinkėjai visada politikoje labai ieško naujų veidų ir jų kurį laiką pasiūla, na, buvo faktiškai nulinė. O štai dabar pagaliau atsirado bent vienas alternatyvus pasiūlymas ir natūralu, kad dalis žmonių už jo gali kabintis. Tačiau kas dar yra nutikę su reitingais Igno Vėgelės, jeigu žiūrėtume, kaip jie keitėsi per pastarąjį mėnesį, nes jie augo. Kas tą augimą nulėmė? Aš manau, kad vis dėlto nulėmė dar du veiksniai, kad po praeitų reitingų paskelbimo mes tiesiog labai daug apie jį kalbėjome. Tai buvo tam tikras impulsas matomumo, garsumo ir taip toliau. Plius pats Ignas Vėgelė savo komentare, kurį davė po praeito mėnesio reitingų paskelbimo, leido faktiškai suprasti, kad jis yra būsimas kandidatas arba bent jau pats labai labai rimtai apie tai galvoja. Na ir tai įvardino kaip aukojimasi, nes politikai, kurie šiuo metu yra politikoje, jį prie to privertė ir jis bandys čia gelbėti mūsų valstybę. Tai akivaizdu, kad šitie dar du tokie, sakyčiau, netgi tokie techniniai veiksniai dar labiau tą reitingą paaugino, bet jie turi dar ribotą irgi galiojimo laiką. Tai aš vis dėlto sakyčiau taip, kad šitas augimas, jis yra mano požiūriu dėl techninių tam tikrų veiksnių, bet tai, kad yra kandidatas potencialus ir kuris, na, potencialo turi, aš tikrai nuneikti negaliu, tą rodo šitie ir prieš mėnesį pasirodė reitingai. Kaip jūs, Rima, aiškinat, kodėl būtent Ignas Vėgelė, nes tai prisiminus COVID laikotarpį ar ne, tų visų suvaržymų, karantinų, taip jis buvo aktyvus, pozicionavo save kaip žmogaus teisių gynėja, bet iš esmės jisai buvo, įdomu, kaip jis pats save, aišku, pozicionuotų, bet jis buvo labiau toj stovykloj, kuri buvo, na, švelniai tariant, skeptiška visų tų valdžios ribojimų atžvilgių ir suvaržymų, ir karantino, ir galimybių paso, ar ne, bet ten buvo ir daugiau, buvo ir sveikatos teisės institutas, toks Rimas Jankūnas, buvo Nida Vasiliauskaitė, buvo Žydrūnas Savickas, puikiai žinomas. Kodėl Ignas Vėgelė, kaip jums atrodo? Aš nebereikalo pasakiau, kad tai yra šioks toks Nausėda 2.0, ar ne? Tai reiškia, kad turi turėti tam tikrą savybių komplektą. Ir tas komplektas, žiūrėkit, koks ir yra. Tai yra išsilavinęs teisininkas, kuris, sakyčiau, atrodo plus reprezentatyviai, gana artikuliuotai kalba, tai yra jį galima suprasti, jis sugeba patraukti tą dėmesį, ko beje kitiems šiaip jau reikia pasakyti, daugiau mažiau matomiems veikėjams tame kontekste trūko. Kitaip tariant, jeigu mes pažiūrėtume tuos taip vadinamus ir šeimų sąjūdžio lyderius, tai, na, elementariai tariant, tie
retoriniai gebėjimai tikrai nebuvo pakankamai geri, kad tu įkvėptum žmonės mases. O Ignas Vėgėlė, jis lyg ir yra va, toks ir su profesoriaus ta visa aureolė, toks lyg ir išsilavinęs, lygiai taip pat ten iš Vilniaus ir taip toliau. Va, čia taip suėjo tam tikri veiksniai, kurie aš manau, kad labai gerai sulipo, kad kitaip tariant jį vertina kaip savo srities profesionalą, bet tuo pačiu kaip tą, kuris atliepia tų, kurie manosi esą negirdimi lūkesčius ir mintis. Tai čia susijėjo, aš manau, kad tam tikri labai neblogi veiksniai, kuriuos Ignas Vėgėlė ir tiesiog na, išnaudojo sėkmingai ir ta jų konsteliacija tokia, šiandien manau, kad tą reitingą ir generuoja. Tai pusiau juokaujant, Rima, dar vienas aukštas ir gražus, kaip jums atrodo? Na, aš jau paliksiu šitą rinkėjams spręsti, nes nežinau, tiesą sakant, nei ūgio, o jau grožis apskritai subtilus dalykas, bet iš daugiau vadinkime taip tokio požiūrio, kas rinkėjus traukia, tuos savybės kokios yra, tai aš manyčiau, kad ir matyčiau, kad Ignas Vėgėlė turi kai kurias savybės, kurias turėjo ir Gitanas Nausėda, o jau ūgį ir grožį palikime spręsti kam nors kitam ne politologams. Kalbant apie jo galimą, tai yra protesto elektoratas, ar ne, Rima? Tai ar kažkaip matote, kad tai kairieji, tarkim, socdemų, ten Sauliaus Skvernelio, kas už Igno Vėgėlės, kokia publika, kaip jums atrodo? Labai dar kol kas sunku pasakyti, nes dėja, bet nematau aš tupiųjų apklausos, kad galėčiau bent jau matyti, ar yra skirtumai pagal išsilavinimą, gyvenamąją vietą, amžių, kokie respondentai labiau yra linkę palaikyti Igną Vėgėlę. Bet aš manau, kad Ignas Vėgėlė gali susirinkti ir protesto balsus, gali beje nugrybti netgi dalį ir Gitano Nausėdos rinkėjų, nes Gitanas Nausėda irgi flirtavo su labai skirtingomis grupėmis pastaruoju metu. Tai aš irgi tai atkreipčiau dėmesį. Kitaip tariant, aš manau, kad jis gali susirinkti skirtingų elektoratų balsus. Gal sakyčiau, mažiausiai bus su tų elektoratų balsai susirinkti, kur yra partinės labai aiškios na, rinkėjų ir partijų sąsojos, bet tokių partijų, kurios turi ištikimą rinkėją, mes faktiškai neturime daug, čia turbūt daugiausia konservatoriai tik tai turi ištikimą rinkėją. Nors beje ir konservatorių dalis rinkėjų praeituose rinkimuose balsavo už Gitaną Nausėdą. Tai viskas yra gana kol kas relatyvu ir sunku pasakyti, iš kur tie visi balsai suplauks. Tuo labiau, kad žinot, ta kairė, taip vadinamoji, jinai irgi yra tokia dabar neapibriešta, nes čia mes tos kairės, taip vadinamosios, tik tai kairės kandidatų galim turėti labai nemažai. Tai potencialiai ir Vilija Blinkevičiūtė, tai tas pats Saulius Skvernelis. Ir aš manau, kad ten dar daugiau gali tų na, žmonių atsirasti, bet pažiūrėsim, kas bus. Pavyzdžiui, valstiečiai yra faktorius. O gal valstiečiai sugalvos remti Igną Vėgėlę, nors techniškai turbūt tai būtų klaidinga. Geriau jį palikti tokį nepartinį su nebent tik tai neoficialia parama. Taip, kad yra tam tikrų niuansų, kurie dar iki šiol yra mums iki galo neaiškus. Manau, kad per kai kurias apklausas reikės pabandyti dar pasiaiškinti, bet kai yra nepartinis kandidatas ir kai yra rinkimai už asmenį, tai natūralu, kad daugelis taisyklių pasikeičia ir tas prognozuojamumas šiek tiek irgi sudėtingėja kai kuriais aspektais. Šiaip pažiūrėjus į rezultatus, na, akivaizdu, kad konservatoriai arba dešinieji, turbūt arba koalicija, galbūt taip galima sakyti, tikėtina keltų vieną kandidatą. Ir jeigu mes sumuojam Ingridą Šimonytę, sumuojam Arvidą Anušauską, Viktoriją Čmilytę Nilsen, berods tiek yra dešiniųjų sąraše, tame dešimtuke, tai jie renka 20% balsų. Tai yra daugiau negu Nausėda, daugiau negu Vėgėlė. Ką jums tai sako? Tai sako tai, kad iš esmės mes negalime taip susumuoti, dėl to, kad vėlgi, kai taip pasižiūri, atrodo taip, ir tai yra tie va trys dešiniųjų, taip vadinamųjų kandidatai. Bet ar tikrai žmonėms patiks nors vienas iš jų ir ar tie, kurie pavyzdžiui dabar yra, tarkim, už Anušauską, balsuos už Čmilytę. Va čia ir yra klaustukas. Ir dėl to aš manau, kad turi dešinieji tą dilemą, ką daryti. Tai yra ar kelti tą vieningą kandidatą
Tuo labiau, kad visi trys jie netrodo stipriai. Ir kitas dalykas, aš dėl Ingrido Šimonytės pasakysiu, kad aš turiu labai daug abejonių, kad vis dėlto jis sutiks dar kartą dalyvauti šituose rinkimuose. Nes prielaidų, kurios na, indikuotų, kad jos rezultatai gali būti kitokie nei buvo prieš tai, nėra tiesiog. Yra dar blogiau, nes jau ji yra pabuvusi premjere, kai yra viena po kitos krizės, ekonominis sunkmetis ir visa kita. Tai kitaip tariant, tai yra dar blogiau. Tai aš Ingridą Šimonytę matau šitam sąraše, bet aš ją sunkiai matau kaip galima realią kandidatę realiuose jau rinkimuose. Tai tada dar labiau viskas komplikuojasi, jeigu mes ją išimame. Taip, kad rebusas dešiniesiems yra labai labai rimtas, tuo labiau, kad kaip bebūtų, bet solidaus kandidato, jeigu vat, nežiūrim dabar ir Ingrido Šimonytės, kuri vis tiek sukasi maždaug apie 10% na, dešinieji kol kas realiai reikia pripažinti neturi, nes jiems reikia kandidato ne dėl to, kad turėtų kandidatą, bet dėl to, kad na, realiai sudalyvautų rinkimuose, nes jeigu jie kels kandidatą tik dėl olimpinio principo, tai na, švelniai tariant nebus geras ženklas, kalbant apie dešiniųjų potencialą. Nors, aišku, kaip sakau, kairiai irgi yra chaosas ir tam tikras išsiskaidimas, išsiblaškimas. Tai abiejose pusėse gana situacija sudėtinga. Ir tai, Rima, nuo ko pradėjom, dar minutę turim, glaustai, prašau, Ignas Vėgėlė, be kita ko kalbėdamas, taip, jisai duoda suprast, kad jisai labai rimtai svarsto, jis galų galę nesako ne, ar ne, o kai nesako ne, politikas dažniausiai turi omeny. Taip, jisai sako, žmonės pasitiki, žmonės, reiškia, vertina, žmonės jį palaiko, bet kas yra žmonės? Kaip jūs galėtumėte šifruoti, kai politikai šiuo atveju Ignas Vėgėlė sako žmonės? Nu, akivaizdu, kad ne visi, ar ne? Ką jis turi omeny, sakydama žmonės? Arba ką politikai turi omeny, kai sako, na, tauta mane palaiko, tauta ragina eit balsuot, bet vėlgi, tai nėra visa tauta, ne? Tai tik dalis. Tai yra tokios spekuliacijos, kurias beje mėgsta ir populizmo nevengiantys politikai, kai jie bando viską subendrinti ir kalbėti tautos vardu, lyg jie žinotų, ką galvoja visa tauta. Tai aš manyčiau, kad čia yra techniniai tokie bandymai pasakyti, kad aš visos tautos kandidatas ir tuos, kurie galbūt net abejoja, irgi tuo įtikinti, nes žmonės turi tą tokį nenorą būti su dauguma kartais, arba na, tai jeigu kitiems jis kandidatas, tai gal ir man kandidatas, ar ne? Tai vat aš manau, kad čia yra daugiau tokios techninės, populistinės, vadinkime, ir kartu spekuliacijos, kuriomis šiek tiek yra pažaidžiama, bet aš sakyčiau, kad reikėtų labai atsargiai politikams tai daryti, nes kalbėjimas taip tarsi tu žinai visą tautą, žinai visus jos norus ir kad ta tauta yra kažkaip viena, neturinti skirtingų subgrupių, na, manau, kad šiek tiek netgi yra nesolidu. Rima Urbonaitė skiria mums savo laiką, mes jau štai dėkingi Mykolo Riomerio universiteto politologija. Likite toliau su laida Nauja diena, netrukus kalbėsime su Žygimantu Pavilioniu, jis ką tik grįžo iš Kijevo, kalbėjusi su Vladimiru Zelenskiu, įdomu apie ką jie kalbėjusi, taip pat apžvelgsime su karo ekspertu situaciją frontuose, kur toliau eis ukrainiečiai išvadavę Chersoną, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių laidą Nauja diena, tiesiogiai transliuojam šiandien studijoje Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto narys, ką tik grįžęs iš Kijevo, jūs buvote su delegacija, Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen jai vadovavo, matėme nuotraukas, matėme kadrus, žiniose apie tai buvo pranešama. Žygimantai, įdomiausia turbūt susitikimas su Vladimiru Zelenskiu, jūs buvote jo kabinete, spaudėte jam ranką. Galėtumėt prisiminti, jeigu tai pačią esmę reiškia, ką jūs klausėte Zelenskio, ką jis jums kalbėjo, ką prisimenat? Na, visų pirma, labai šiltas susitikimas. Niekad nesitikė, kad tokia asmenybė, kurią faktiškai žino, galim sakyti, kas antras planetos gyventojas, taip šiltai priims, tiek laiko skirs, į kiekvieno klausimą atsakys. Tai buvo faktiškai diskusija. Ir aišku, sutapimas, kad tą dieną faktiškai švesta pergalė atsimto Chersono ir Viktorija vardas, kuris atnešė lyg ir pergalę,
Iškart po valandos įsidėjau savo asmenį Facebooką, visą mūsų įrašą, paminėjo tai savo kalboj, na, ypatinga šiluma Lietuvai, nes jis prisiminė, kad Lietuva buvo pirmoji, kuri, pavyzdžiui, pateikė normalius ginklus. Prieš taigi pasaulis tikėjo, kad nusiginklavusi bedantė Ukraina bus turbūt pats geriausias garantas taikai. Tai, kad Seimo pirmininkė buvo faktiškai pirmoji Seimo pirmininkė kartu su Baltijos šalim, kurios aplankė, kaip ir visi kiti faktiškai mes buvom pirmieji, kurie atvažiavom, kad ir mažai, bet esame pirmi viską teikę, net ir pagal statistiką, aš su Ukrainos ambasadoriu sutikrinom, per capita esam numeris 3 pagal pagalbos tiekimą. Ir aišku, kalbėjomės apie tai, kad na ką daryt, kad ir pavyzdžiui vokiečiai, kurie numeris 16, galėtų įsijungti šitą procesą rimčiau. Zelenskis jūsų klausė, ką mes kartu galime padaryti, kad vokiečiai būtų aktyvesni, aš teisingai suprantu. Na, aš tikrai nenoriu, negaliu tų visų detalių atskleisti. Ne, bet aš jo klausiu apie tą. Bet aš gal esmę. Pergalė, visų pirma, ką mes galim padaryti, kad užtikrinti Ukrainos pergalę. Tai yra visų pirma ginklai. Tai mes tai ir darom, Žygimantai, jo, bet taip, turbūt jis... Bet nepakankamai ir jeigu bus sumažinti paramos tiekimo tempai, atitinkamai sumažėsi šansai tą pergalę įtvirtinti. Antras dalykas, kaip išgyvent ypatingai šaltą žiemą, nes kaip anksčiau ukrainiečiai buvo marinami badu, jie dabar bus marinami šalčiu. Ten yra kontinentinė žiema. Vienas dalykas, kaip neturi elektros ar vandens, bet kaip neturi šildymo ir gyveni būtose. Kaip jie išgyvens? Na, visais būdais dabar bando, visų pirma, buvo gražu žiūrėti energetikos ministro susitikimas su mūsų, su mūsų Seimo pirmininkė. Ir jis sako, nepykit, su Dainim susirašinėjo, su mūsų Dainim, nes vat Vinicui susprogdino eilinę pastotę ir Dainius tyliai nesireklamuodamas pateikinėja visas tas sovietinės pastotės, nes mes esame išmontavę, mes sumontavę vakarietiškas, bet jas visas pasirodo įsaugoja ir teikiam. Mes esame kaip greitoji pagalba faktiškai šitoj srity. Na ir aišku, didieji politiniai tikslai. Žiauriai dėkoja už lobizmą mūsų vat ir Andriaus Kubiliaus, tą United for Ukraine, kur sukūrėm visą lobistinę platformą, kiek ten 500 parlamentarų už kandidatą statusą, bet tai nėra pabaiga, tai yra tik šansas pradėti derybas. O ar pradėsim jas kitais metais prieš švedų pirmininkavimą, ar bus kaip su Balkanais, jiems kandidatas buvo trečiais metais, o tik dabar, kai kurie net nepradėjo derybų. Taip, nu, Ukraina negali laukti, karas vyksta ir norisi to brūkšnio užbrėžimo ir galų gale, kad visa parama, kurie eina į Ukrainą, būtų susieta su narystė, o ne šiaip su mes ten kažką statinėtume, bet jeigu atstatai kokį, nežinau, kelią, infrastruktūrą, tai aiškiai susijęs su es reikalavimais. Na ir dar sunkesnis klausimas yra narystė NATO. At, nu, galiu gal vieną Zelenskio klausimą tokį retorinį išduot, kuris sakė, na pasakykit man, at, kodėl ne? Bukarešiui jūs įsigandot NATO, įsigando faktiškai Putino. Paklausė Putino ir matot rezultatus. Bet Baltijos šalis tai jau kitų kelių. Baltijos šalių atžvilgių ES ir NATO užbrėžė aiškę ribą Rusijai, sakydami, jos bus ES ir NATO nariai. Ir buvo laiko klausimas, kaip mes atitinkam viską, bet žinia buvo pasiusta. Bet adresas ne tas, ar ne? Adresatas ne tas. Ta prasme, jeigu Zelenskis jūsų klausė, kodėl, tai jūsgi sakot, ne, mes tai toj pat pasiruošę, nors vakarą. Ir ne? Todėl natūraliai pradėjom kalbėti apie Ameriką. Ką reiškia šitie rinkimų rezultatai. Ir kaip jisai tą vertina, kaip jis, ką jis na, apie tai... Tikrai nenoriu sakyti, kiek galite, jis vertino. Kiek galite pasakyti, nes tai svarbu žinoti. Aš pats ir prieš kelionę vertinau, kad yra labai geri rezultatai, nes yra visų pirma... Bet kaip Zelenskis, Žygimantai? Nu, pajusti šiek tiek jo, ar ne, jo nuotaiką. Visų pirma, mes įsklaidėm abejonės bent jau tose susitikimuose, nes buvo labai daug gandų. Aš bijau, kad trečios šalies, tiksliau paties Putino paskleistų, kad vat po rinkimo viskas dėrybo, čia Sulivanas važinėja ir čia jau mes viskas įtvirtinsime. Tai čia dar iki rinkimo. Taip. O bet po... nu, visose susitikimuose tai buvo atmesta. Ne. Tai kas tada? Kas? Jeigu ne, tai kas? Pergalė. Kokia? Iki kur? Iki teritorijų, kurias mes turim. Visų, 91 metų sienos. Ir Amerika. Ir NATO, jeigu mes esame rimta organizacija ir sauganti visas savo vertybės, užtvirtina tai savo sprendimu. Ir viskas.
Vakarai remia Ukrainą tol, kol jinai neišvaduoja Krymo, Donbaso iki pat 91 metų. Ir tada tą pasiektą rezultatą mes įtvirtiname po NATO skėčių. Viskas, karas baigėsi. Ir tai yra iš esmės mūsų sprendimas. Amerika vieninga tuo klausimu? Reikės labai daug dirbti ir dirbsime kiekvieną dieną iki pat Liepos 11-12. Na, Amerika yra demokratija. Bidenas, pavyzdžiui, taip pat sako, visa Ukrainos teritorija 91 metų ar 24 vasario situacija. Dirbsime, kad tai būtų pasakyta. Ir dirbsime kodėl, kartu. Kodėl iki šiol nepasakyta? Todėl, kad tie sprendimai yra daromi. Paprastai Amerika sukuria konsensusą šiais klausimais ir tik tada mes tą sprendimą priėmėm. Kodėl klausiu? Gi puikiai suprantam visi, kad Ukrainos sėkmė yra vakarų pagalbos dėka, ar ne? Ta vakarų pagalba turi tęstis kaip minimum taip pat toliau, kad Ukraina eitų toliau. Taip. Yra tas konsensusas Amerikoje, manau, pavyzdžiui? Dėl to yra ir tai yra, tiesą pasakius, esminis klausimas. Be šito nebus ir kito. Nebus ką įtvirtinti, nebus ant ko pasirašyti, jeigu nebus atkovotos teritorijos, nebus paramos teikta. Bet ką Salivanas veikia pas Zelenskį, jūs šiek tiek tą išsiaiškinot, supratot? Na, gal reikės išsiaiškinti, kai nuvažiuosiu į Vašingtoną, tikrai neturiu tiesioginio laido su Salivanu, bet Zelenskis apie tai kalbėjo kažkiek? Visose susitikimuose buvo užtikrinta, kad labai gražiai pasakė, na gerai, taip, vienas iš aukštų pareigūnų, su kuriais susitikom. Ukrainiečių? Mes negalime sau leisti tos neteisingos taikos, nes aš nesakysiu, kas tai pasakė, aš turiu savo vaikus ir atsakomybė prieš juos ir aš žinau, kad jeigu aš dabar neužbaigsiu šito karo pergalę, mano vaikus sunaikins. Ir jūs sunaikins. Ir tas skambėjo visose susitikimuose. Jeigu mes dabar neįtvirtinam pergalės, kita banga, jeigu leisime persigrupuot, palies ir Baltijos šalis. Tas supratimas yra, klausimas, ar yra Amerikoje ir vakaruose tas vieningas supratimas, kad Ukraina turi eiti iki pat savo teritorijų, iki savo sienų 91 metų. Vat ar tas supratimas yra? Žinoma, dabar mes turime patikrinti pulsą visų naujų išrinktų kongresmenų ir senatorių, nes Amerika yra demokratinis kūnas, ten sprendimai iš tikrųjų priimami sutarimu. Jūs nemažai jų pažįstat, tai ar ne? Mano tie pirmi signalai su tais, kurie bus būsimi ten urko pirmininkai, yra dvi naujos linijos, kurios gali atsirasti ir abi man jos labai patinka. Pirma linija, prieš tai įvadas, netikėkite visko, kas yra maloma apie tai, kad sustabdysime Ukrainą į paramą, ne tik sustabdysim, ne tik padidinsim, bet ir gal duosim daugiau ginklų, nes mes, respublikonai, žinot, šiaip esam vanagai, ginklų mėgėjai. Ko tenai ukrainiečiams trūksta, mes duosim. Geras signalas. O antras jau įspėjimas, toks panašus respublikonų stilių atitinkantį, mes labai spausime europiečius duoti paramos tiek, kiek mes duodam ir jūs duodat. Nes per kapitą mes su lenkais ir amerikiečiais esam pirmam penketuke. Bet kaip sakiau, tos didžiosios šalis ir čia jau trečias punktas, kiša pinigus toliau, pavyzdžiui, Pekiną. Mes kalbėsime su vokiečiais, kodėl kiek 10 milijardų įdėta į naujus dylus su Pekinu. Nejaugi vokiečiai nepasimokė iš savo sandėrių su Putinu, kai raumenis užaugino ir po to patys krauju pradėjo spjaudyti. Toks įspūdis, kad nepasimokė. Atrodo, ne. Arba yra kita kažkokia logika. Tai vat čia, jeigu mes nelaikom Šolco naivių arba kvailų, turbūt tokių nelaikom, reiškia yra kažkokia kita logika. Tai vat lauksiu, Gabrielius Landsbergis turėjo tikrai išskirtinai šiltus, ilgus, 3 dienas bene Berlyne buvo susitikimų su žaliaja užsienio reikalų ministrė, kuri šiaip yra 100, jeigu ne 200 mūsų pusėje. Ten faktiškai prasidėjo vidinė kova Berlyne šiuo klausimu. Tai vat labai lauksim, kaip jisai pasakys. Aš tikiu, kad, na, kartais, kaip sakoma, apie didžiąsias šalis, padariusios visas įmanomas klaidas, vis tiek to šalis grįž prie mūsų linijos. Tai mes pabandysim savo broliam ir sesėm Vokietijom išaiškinti, kad nereikėtų dar 20 dešimtmečių klaidų su Kinija, kurias jau visi padarė su Rusija. Šiandien Bidenas spaudžia ranką Si Jinpingui šiame kontekste to, ką mes kalbam, ar ne?
Taip, tačiau manau, kad kaip pas amerikiečius, to tas rankos paspaudimas yra viena. Jie kalbasi, jie derasi, o kuoka apie kažką yra susitinka. Už nugaros. Taip, pas kalbėk vokiečius, švelniai, taip, bet turėk kuoką už nugaros. Bet pas vokiečius tas... tos kuokos nėra, o mums jos labai reikia. Ekonomika pas vokiečius. Ekonominė galia. Kur yra jų gynybos pramonė? Nėra praktiškai. Šiaip pramonė stipri, bet taip, kariuomenė nepakankamai taip, stipri. Pramonė pakankamai stipri. Visi kalba apie Panzer haubicas, bet kažkodėl jos baigtos gaminti. Tai, mėlyjei, mums visur jų reikia, visur vokiečiams, lietuviams, ukrainiečiams, visur jų reikia. Atnaujinkit, mėlyjei, savo karinius raumenis, kurie, jeigu jūs net 2% pasieksite, bus treti kariniai raumenis pasaulyje. Tai yra visiškas sleeping beauty. Jie žygimantai. Tame... Jie 100 milijardų skiria kasmet Bundesverui, tai tikėtina tik laiko klausimas, kada jie tą pasieks. Ir aš džiaugiuosi, čia turbūt irgi jokiose, nežinau, prieš 30 metų net didžiausiose svajonėse neįsivaizduoju, kad realiai šiandien Amerika ir Vokietija yra dvi karinės galios, kurios saugo mūsų saugumą, kurie yra pagrindiniai prekybos partneriai, pagrindiniai investicijų partneriai, labiausiai sukuriančias darbo vietas. Ta prasme, aš atsiminu, ką Gorbačiovas mums sakė prieš 30 metų. Mėlyjei, amen, žlugsit, mirsit. Dabar mes, dar reikėtų Indo-Pacific, taip sakant, tam regione padirbėti, kokį dar čipsų fabrikėlį pasistatyti ir bus visai gerai. Tai nuo ko pradėjom, Žygimantai, baigiant Zelenskio, Vladimiro Zelenskio įspūdis, jūsų įspūdis apie jį. Tai pavargęs žmogus, tai pilnas energijos žmogus, tai akis dega, ar priešingai, nuovargis matosi. Galėtumėt apibūdinti tai, ką matėt? Kaip pasakė mano keli draugai amerikiečiai, jeigu pas mus būtų toks prezidentas, turbūt visa tauta išsirinktų. Aš tą patį pasakyčiau, nes ryštas yra tiesiog iš kiekvienos kūno dalelės, bet ir išmintis. Išmintis, gebėjimas klijuot, tai, ko Putinas visiškai neturi. Charizma, kalbant su tauta, įkvėpiant tautą, galų gale atsirinkimas geriausio varianto, net ir mūšio laukia dėl to ukrainiečiai laimė, nes jie protingai jį kariauja. O kai esi diktatorius, kai tau tik pataikūnai ir kvailiai bandantis gauti kažkokį postą įtakoja, tu pats pasidarai kvailas. Tai aš manau, dėl to rezultatas toks. Zelenskis šiandien Chersone. Žinom, apie tai pranešta. Apie Chersoną netrukus pratęsime laidą, kalbėsime su karybos ekspertu. Ką reiškia, kas toliau Ukraina išlaisvino Chersoną, ką ukrainiečiai, kur toliau pulsų ukrainiečiai? Taip turbūt klausime eksperto. Ačiū Žygimantui Pavilioniui už skirtą laiką. Jei galite, likite su mūsų televizija. Tęsime aktualių laidą. Be abejo, viena aktualiausių temų yra toliau padėtis Ukrainos frontuose, išvaduotas Chersonas ir natūraliai kyla klausimas, kas toliau, kur toliau judės ukrainiečiai, kaip judės rusai. Apie tai kalbame su Aurimu Naviu, buvusiu specialių operacijų pajėgų karininku, karybos apžvalgininku. Sveiki, Aurimai. Labą dieną. Taigi, iš tikrųjų, tas klausimas esminis. Chersonas ukrainiečių rankose. Kaip jūs... Jūs analizuojate daug, galima susipažinti ir viešai apie jūsų analizės. Kokią matote tolesnę karo eigą po to, kai ukrainiečiai išlaisvino Chersoną? Na, matyt, reikia galvoti apie tai, kad puolimas bus tęsiamas, nes pasirinkta generolo Surovikino ir jo planuotojų taktika įsikasti ir gintis prie Dnipro, tai yra krante. Na, man regis yra šiek tiek atgyvenusi iš vienos pusės, iš kitos pusės jinai yra sunkiai įgyvendinama. Gintis mieste yra žymiai paprasčiau, nes šitas karas yra artilerijos karas. Tai be abejo, kad pasirengus įtvirtinimus, pasidarius apkasų sistemą, galima kažkiek atsilaikyti. Visgi mes puikiai suprantam, kad ukrainiečiai vis daugiau ir daugiau gauna įvairiausių artilerijos sistemų ir jų tik tai daugės. Tuo tarpu Rusijos pusėje įrangos iš tiesų mažėja ir mes stebime tikrai didelių problemų ir logistinių problemų ir
matyti apskritai problemų su kiekiais, aš kalbu apie amuniciją, apie, pavyzdžiui, na, prieš lėktuvinės, prieš raketinės gynybos sistemas S-300, kurioms jau trūksta šaudmenų, taip pat trūksta šaudmenų. Ir dėl to, kad Rusijos naudojama strategija, jeigu tik ją galima įvardinti, artilerinių apšaudimų yra, na, kuo daugiau, nesvarbu kur. Tuo tarpu ukrainiečiai naudoja vakarietišką taktiką, vakarietiškas technologijas, tai pataikymai yra tikslus, naikinama įranga, naikinami komandiniai punktai, ryšių punktai, tai, važiu, kariaujamas protingas, išmintingas karas. Vadinasi, turėtume matyti Rusijos likučius traukiantis toliau. Matyt, ilgai neužsibus prie Dnipro ir turės atsitraukti bent jau, na, kalbant, jeigu apie pietus, tai matyt, kalbame apie Krymo pusiasalį. Na, o kita dalis, beje, tų karių dalis, kurie atsitraukė iš Chersono, jau yra atvykusi. Tokie yra pranešimai, jie pastebėti yra ir Melitopolyje, ir Mariupolyje. Taip pat yra stebima ties Mariupoliu įrenginėjamos tikrai galingos gynybos linijos, dirba betono gamyklos, kurios ruošia prieš tankinius įtvirtinimus, taip pat vadinamosius ežius ir taip toliau. Tai vadinasi, spėju, kad Rusija planuoja gintis būtent Melitopolio Mariupolio šyje ir Krymo pusiasalyje. Galima tik tai numanyti, kad Krymo pusiasalis yra ta raudona linija, kur greičiausiai režimas, jeigu jis įsilaikys iki to laiko, aš turiu galvoje Putiną, patyti išsitrauks vėl brandolinį vėzdą, tai bus raudona linija, kurią matyt bus grasinama susinaikinimu arba sunaikinimu. Nežinia, kiek tai tas grasinimas veiks, bet sprendžiant iš to, kas vyksta dabar, tai yra kaip pagrindinės remėjas šiuo atveju Jungtinės Amerikos valstijos, na, taip neakivaizdžiai, bet vis dėlto patarinėja Ukrainos prezidento administracijai galvoti apie derybas. Tai greičiausiai šioje vietoje mes ir pamatytume kažkokių tai derybų užuomazgas, jeigu be abejo Ukrainos pusė bus linkusi tas derybas, nes kol kas, na, taip žiūrint paprasta kario akimi, derybos tikrai nereikalingos, pačios geriausios derybos, tą beje išsakė ir prezidento Zelenskio patarėjas Michailas Podoliakas, pačios pati geriausia derybų priemonė šiuo metu Ukrainos pusėje, tai yra Ukrainos pajėgos ginkluotosios. Tai iš tiesų logika sako karinė, kad reikia spausti toliau, reikia naudotis momentu, nes Rusijos kariuomenei reikia operatyvinės pauzės, reikia susitvarkyti kažkokiu tai būdu, na, tuos tragiškus nuostolius, kuriuos jie turėjo, aš kalbu apie įrangą, be abejo apie žmonės, bet taip suprama apie įrangą Chersono srityje, o tam reikia laiko. Tai darybos be abejo leistų, na, išlošti Rusijai kažkiek laiko. Tai apibendrinant, matysime toliau didelį spaudimą pietuose, matysime gal dar kažkiek Rusijos bandymų judėti rytuose, link Bachmuto, Avdijivkos kryptimi, bet iš tiesų ir ten Rusija turi didelių logistinių problemų. Ir manau, kad ukrainiečiai neužilgo ir ten turėtų pereiti į didesnį spaudimą. Kitaip sakant, Rusijos pusė bus priversta derėtis, jeigu nenorės būti visiškai sutriuškinta. Ar Ukraina su tokiais Rusijos pasiūlymais deryboms sutiks? Pamatysim. Kontekste, Aurimai, apie ginklus paminėjote, buvo viešo erdvėj informacija, kad ukrainiečiai turėtų gauti ginklą, nebuvo įvardinta kokį, kuris galėtų pakreipti karo eigą, pasiekti toli, turbūt taip galima būtų bendrai pasakyti. Jūs galit kažką daugiau esat girdėjęs, kas tai per ginklas, gal jis jau yra? Viešoje erdvėje yra tikrai pasirodę nemažai spekuliacijų apie tai, čia yra kalbama apie raketas, oras žemė, kurios gali siekti taikinius iki 1000 km. Na, aš tikrai nesu linkęs spekuliuoti ir labai labai nemėgstu burti iš kavos tirščių, jei jau tokia ginkluotė bus tiekiama Ukrainos pusėje, mes turbūt sužinosime
galbūt šiek tiek vėliau negu anksčiau. Tačiau tai, tokiai ginkluotė reikia modernizuoti, pritaikyti turimą ukrainiečių aviaciją, tai pamatysime. Man žymiai matyt atrodo svarbiau ir reikšmingiau tai, kad ukrainiečiams vis daugiau ir daugiau tiekiama artilerijos šaudmenų, taip pat salvinių reaktyvinių artilerijos sistemų, raketinių, HIMARS sistemų. Tai iš esmės yra labai reikšmingas veiksnys, kur mes matome, kad tai tikrai veikia karo eigą. O antras nepaprastai reikšmingas veiksnys, tai yra vis dėlto galbūt mažiau kreipiama į tai dėmesio viešoje erdvėje, bet reikia suprasti, kad tai yra labai svarbu, aš turiu galvoje mokymus. Tai vis daugiau ir daugiau karininkų, vis daugiau ir daugiau karių, specialistų praeina mokymus NATO šalyse ir vis daugiau ir daugiau tos technikos galima, pažangios technikos ukrainiečiams tiekti ir su ta technika, aišku, bus siekiama visiškai išvyti okupantai iš Ukrainos teritorijos. Tai kai kada klausimai, kurie yra užduodami, na, kodėl, pavyzdžiui, tik tai ten kokias dvi sistemas oro gynybos, prieš raketinės oro gynybos tiek davė amerikiečiai ukrainiečiams, aš kalbu apie NASAMS, arba neįvardinant tiesiog kitų kažkokių sistemų, kurios yra itin pažangios, kodėl tiek mažai, kodėl niekas nevyksta. Tai iš tiesų vyksta, viskas yra tiekiama, bet reikia suprasti, kad na, tai ne įranga kariauja, kariauja kariai ant žemės, ar ore, ar jūroje, ir jie turi mokėti tą įrangą pasinaudoti. Kas iš to, kad ta įranga bus duota, jeigu na, nebus mokama jo naudotis, vienas dalykas, o dar svarbesnis dalykas tai sąveika. Persilaužimas arba ta tokia persvara, reikšminga persvara, iš esmės yra pasiekiama Turime ryšio sutrikimą. Aurimas Navys mums padeda suprasti, kas vyksta Ukrainos frontuose. Tuoj lauk informacijos, Aurimai, ar mus girdite? Taip, taip, taip. Taip, teskite jo. Tai aš turėjau galvoje, kad be mokymų labai yra svarbu sąveika. Ir sąveika duoda tą persvarą, kuri iš principo na, yra labai svarbi. Rusijos pusė, mes matome, turi didžiulių problemų su sąveika, didžiulių problemų su ryšiais. Vien dėl to, kad nebuvo sąveikos, Rusija nesugebėjo pačios invazijos pradžioje pasinaudoti iš tiesų. Na, ta viršenybė, kurią jį galėjo pasinaudoti, aš turiu galvoje aviaciją, aš turiu galvoje radioelektroninę kovos priemonės. Tačiau nesugebėjo to suorganizuoti, nesugebėjo turėti sąveikos. Na ir dar viena problema, kuri tikrai dabar yra labai ryški Rusijos pusėje, tai yra nesugebėjimas identifikuoti taikinių, karinių taikinių, reikšmingų karinių taikinių ir, aišku, juos paveikti, tai yra sunaikinti arba neutralizuoti. Na, dėl to Rusija naudoja savo seną gerą taktiką, kuri yra iš principo karo nusikaltimas, tai yra civilinės infrastruktūros griovimas. Aurimai, tai nuo ko pradėjome, dar turim minutę kitą. Kur ukrainiečiai dabar pasuks jūsų manimu? Kaip ir sakiau, dvi kryptis pagrindinės, tai yra per Dniprą toliau judėti link laisvinant teritoriją link Krymo ir stumiant link Melitopolio, Mariupolio. Kita kryptis rytuose labai svarbu ukrainiečiams yra na, pagaliau susitvarkyti su sakyčiau, tam tikrą prasme chaoso, kuris vyksta ties Bachmuto miestu, Bachmuto vietovėje, atremti ten dar vis vykstančias tokius chaotiškus Rusijos pajėgų išpolius ir galvoti apie judėjimą toliau. Ir Rusai, akivaizdu, irgi dar turi minutę, permes savo dalinius greičiausiai į Bachmuto kryptį, ar ne, į tą pusę, į šiaurę šiek tiek? Iš tiesų, ir jau ir dabar yra ta stebima, yra matoma, kad Rusija bando užkimšyti skylės, kurios yra fronto linijoje naujais mobilizuotaisiais iš Rusijos federacijos gilumų. Tačiau, na, reikia suprasti, kad tai nepadeda. Tai yra neparuošti žmonės, neparengti, neapmokyti. Na, ir yra viešoje erdvėje pasirodęs vienas iš
tokių labai pavyzdinių, sakyčiau, video įrašų, kur Wagner karys sako, kad jam geriau, kad iš vis nebūtų paramos šauktiniais, nes šauktiniai kelia didesnį pavojų negu Ukrainos gynėjai. Ir raudona linija, kurią jūs šiandien nubrėžėt kaip galima, ar ne, Krymas, Chersonas, neva irgi Rusijos teritorija, jie prisijungia, nieks to nepripažįsta, bet ukrainiečiai išlaisvino Chersoną ir ką, ir nieko, ir joks brandolinis ginklas daugiau nebeminimas, ar ne? Aš ir nemanau, kad Chersonas tai yra dar tiek svarbus, kiek, sakykime, čia yra, iš principo, man atrodo, tai yra gal ir tam tikrą prasme klaida Rusijos generolų pusėje, bet jie nelaiko ir nelaikė matyt Chersono taktiškai svarbia vieta pačio miesto. Ir be abejo, kad žiūrint iš strateginės tokios pozicijos Krymą ginti yra žymiai lengviau. Tai yra pusiasalis, Ukraina negali pasinaudoti jūrą šiuo atveju, tai yra pakankamai paskutinis bastionas, galima sakyti, kur galbūt tas branduolinis vėzdas bus ištrauktas ir jo bus bandoma naudoti, grasinant būtent į ukrainiečiai judės toliau. Bet pamatysime, čia tokie prognozės yra prognozės, o dažnai karo eiga labai nenuspėjama. Aurimas Navys, aš dėkingas Jums už skirtą laiką, karybos ekspertas. Ačiū žiūrėjusiam temą, kas vyksta Ukrainos frontuose, analizuosime šiandien eteryje toliau. Laidoje Lietuva tiesiogiai 16.30, likite įsijungę ir jei galite, būkite su Lietuvos ryto televizija.